Važiuoju, važiuoju, supranti ir sustabdo pareigūnai. Sako, imk humoriną, užsidėk ant nosies ir nusifotkinom. Nusifotkinom. Ir, nežinau, kažkokia nesąmonė, bet vis tiek važiavau iki namų, tu prasme, žvengdamas. Ir, what the fuck, kas čia per nesąmonė, bet. Nu, bet funkciją atliko. Tai. Žodžiu, jeigu pamatysit kokiam laikraštį nuotrauką mano su pareigūne, tai nenustebkite labai. Siuntinukas iš Max Speeding Roads. Net neužtruko savaitės, greitai atėjo. Ir čia yra Toyota Corolla detalės. Exciting stuff. Tokia didelė dėžė. Ogi tai koilai. Čia yra nauja linija Max Speeding Roado koilų. Kaip turbūt, nežinau, dauguma, nedauguma žinot, tai sena linija Max Speeding Roado koilų yra ten toksai kaip ir gaidys. Nes, nu, žodžiu, jie ten tiesiog belė. O ši čia yra nauja linija, nu, taip sakant, sakė, kokybė pagerinta ir faktas, kaip jau turbūt pastebėjot, kad yra reguliavimo žymiai daugiau visur. Dar kas faina, kad ateina iš karto su atraminiais ir atraminiai jau čia standūs yra. Ir šitie tai čia bus galiniai, o priekiniai tai dar yra reguliuojamas kemperis, kasteris, tai iš viso yra super. Tai va, to šitų koilų ką, reguliuojasi dabar jau kietumas. Pažiūrėsim mes kaip ten viskas veikia, pabandysim ir taip ir kitaip. Reguliuojasi tada prilaudas spyruoklės, tai nu kiek tiesiog jinai įsiveržia ir automatiškai kiek eigos turės amortikas su tuo prilaudu, o ši čia reguliuosi paskui dar iš kolbos, tai čia iš kolbos reguliuosi grinai tik aukštis. Reiškia, kiek mes reguliuosim iš kolbos jį aukštį tos, nu, amortiko, kitaip sakant, mašinos, kad ir kiek reguliuosim, vis tiek mašina nebus kietesnė, nebent ten kažkur važiuoklė kažkas tai jau neturi eigos. Tai arba ten ratai, aišku, trenkėsi į arką, ar ten kažkur tai nėra kur jiem lįsti. Toliau dar čia matau, išvirtimas reguliuojasi. Įdomu dar ar varžtai pridėti ar ne. Bet tai čia žiūrėk, galiniai ratai tai po išvirtimas reguliuojasi, čia tai priekiniai. Tai ir priekį ir galą išvirtimą galima pasidaryti. O ši čia, dabar tik aš neatsimenu kaip stovi pas mane tas atraminis, ar jis čia reguliuos kasterį ar išvirtimą. Bet logiška būtų, kad kasterį turbūt, nes išvirtimas tai čia. Nes jeigu nesireguliuoja iš kolbos ir norim daug sudropinti pavyzdžiui, tai tada dažniausiai sužemini, atsisėda ant atbojniko ir arba nesužemėja tik kiek mums norisi, arba sužemėja, bet sėdi ant atbojniko ir joji kelyje. Tai va čia žodžiu, nu, toks va dalykas, kad galima susireguliuoti kaip nori. Aišku, čia irgi belė kaip sureguliavus irgi nėra, kad viskas bus iš karto gerai, reikia, ta prasme, viską atsižvelgta, kiek reikia prilaudo, kiek reikia iš kolbos leist ir paskui kiek reikia pakietinti. Jeigu aišku dropinta stipriai mašina, tai reikia ir pakietinti stipriai, kad nebūtų tos daug eigos ir nu vis tiek kai sužeminta mašina eigos faktas, kad yra mažiau, nes nu ta prasme eigos tarp rato ir arkos ir viduj tenka ir kas ten yra. Tai va, žodžiu, bandysim įmest ir žiūrėsim. O kodėl aš į korolą metu? Už tai, kad ten yra gaidys amortikai ir tos spyruoklės, neaišku kas ten sudėta. Nu, esmė, kad jinai dabar joja, ten sudėtos tos gumos, tos spyruoklių galas, ta prasme dabar normaliai stovi, bet išim čia būtų kažkokia pieva turbūt. Na, o dabar turime štai tokį aukštį. Čia kaip ir standartinis atrodo toksai būtų. Ir bandysime su tokiu pačiu aukščiu padaryti ir anuos amortikus. Tai va, turim senuosius amortikus ir naujuosius koiliukus. Čia yra dabar jie praktiškai visiškai išsukti, kiek įmanoma aukščiau padaryta. Ir matom, ant kiek yra jau žemesni. Tai aišku, kad koilas, jisai nuo spyruoklė kietesnė, jisai mažiau susispaudžia. Tai nebus ant tiek didelis skirtumas, kaip kad čia va žiūrint. Bet vis tiek, esmė, kad dar čia susukt, belie kiek yra, tai sužemint belie kiek irgi išeina. Esmė, kad pabandysim pradžiai ant pačio aukščiausio nuleist mašiną žemyn ir pažiūrėt, kaip atrodo, o paskui ant pačio žemiausio, tai žodžiu, įdomu, kas čia bus.
Na, o čia gali matyti, kad yra tas vat, išvertiminis reikalas, tiesiog elipsė tokia padaryta. Tai koks yra mano planas pasidaryti išvertimą tokį, kokį aš noriu. Šiek tiek didesnį turbūt negu originalas, pasakysim tiesiog, kad suvienodintų išvertimą viską. Ir tada tiesiog čia atsisuksim tuos varžtus, užmesim šaibą ir ją privirinsim prie čia. Kad visada būtų toks pat išvertimas, nu, kai nuiminėsiu ir čia tikrai nereiks kaitaliuot, manau. Nu, esmė, kad tavo valis kylė, tai per ją gali praslysti ir tas išvertimas nugrybauti per laiką kažkokį, arba ten, nežinau, jeigu lakstysim stipriai ar panašiai. Tai už tai po suvedimo reikės čia privirintas šaibukės, o apatinis varžtas tuo, nu, tuo momentu apatinis varžtas laikys, kad nepabėgtų išvertimas, kol šitą privirinsim. Priekiniuose tai reguliuojasi kasteris arba išvertimas, čia kaip nori gali, žodžiu, pasisukt. Jeigu gerai, aš čia atsimenu, nu žodžiu, žiūrėsim, bet esmė, kad darysim maksimumą kasterį, nes kasteris tai niekad nemaišo, o išvertimas tai ir tai mums ten reguliuojasi, tai žodžiu. Gali, aišku, kasterių nesireguliuoja, nes gali nėra kasterių. Tiesiog kasteris yra reikalas tas, kai kad sukant ratus, ratas išvirsta arba, nu, to prasme, kiek išvirsta ratas, sukant ratus. Tai gali nesisukinėja, aišku, ratai, tai ir nėra tokio dalyko. Bet užtat gali išvirtimas reguliuojasi, irgi geras dalykas. Na, nu, čia ką mes galim rasti, yra atbojininkas uždėtas, nu, visai normaliai. Štokas pats neplonas toksai, kol kas visai čia viskas neblogai atrodo. Galim iš tikrųjų vieną atsisuktą amortiką ir tiesiog, nu, be spiruoklės jį pabandyti patraukyti ir pažiūrėti, ant kiek skiriasi kietumą keičiant. Nu, atsukam dabar iki galo. Žiūrim, ką čia rodo. Reiškia, suspaudimą jas pristabdo stipriau negu atleidimą. Čia, šiaip nežinau, net ar čia reguliuojasi ir suspaudimas, ir ar atmetimas. Bet, nu, tuos sužinosim. Dabar sukam į patį labiausiai prisuktą, tai spėjau bus kiečiausia, nes čia buvo taip labai minkšta, sakyčiau. Aha, suspaudimas kietas ir atšaukimas kietas. Tai va, skirtumėlis yra. Tai koilų nestaliacija baigta, viskas sudėta į vietas, pakeltų kiek eina į viršų, nu dar ten yra biški tos riegio, bet neišsukau jau taip jau ant paskutinių vėjų, nes nu, tiesiog jau ten nelabai gal saugiai riba. Taip, tai galas šiek tiek dar didesnis tarpas, priekis tai dar aukščiau ratas, vien taip ant pakabintos, nuleisim, žiūrėsim kaip tada atrodys čia viskas. Na, o priekyje viskas irgi ok. Viskas gavosi ten, žodžiu, kasterį iki galo sustumėm ir su išvirtimu šiek tiek pataisėm suvedimą. Žodžiu, dabar suvedimas kaip ir buvo prieš amortikus keičiant. Tai, nu, iš esmės toksai, kad galima būtų važiuoti, čia matau, kad laido biškiniai kabinau vienu. Tai, žodžiu, reikia žemyną žiūrėti, kaip čia tas aukštis. Kaip čia mūsų ta dėžutė laikosi, sausut, sausutėlį, labai gerai. Čia biškiai, kad te paliko, dar švariklių leidžia, bet nieko tokio. Nebaisiai leidžia, karteris sausas. Gerai, leidžiam žemyn, nekantrauju pamatyti, kaip čia gaunasi. Put, da.
Nu va, tai čia yra pats aukščiausias reikalas. Nu, sakyčiau, kad aukščiau niekas turbūt ir nenorės darytis mašinos, negu originalas dedamas koilus. Tai, nu, aišku, nebent kokį rally, tai gal toks aukštis pats tas gal, sakyčiau. Dar, aišku, vosaus galima ir aukščiau ten, kaip sakiau. Nu ką, o dabar bandom suleisti kiek įmanoma. Čia bus geras. Ką, suleidom iki pat galo, galas visiškai, priekį dar čiučiut nedaleidom už tai, kad ten pradėjo jau vežlė kabintis į ten tokį fiksatorių, tai žodžiu, bet kokiu atveju priekis dar žemiau. Šis dabar dropas ant pakeltos mašinos, bet koks galas, tai ten biškį palindus arka, o priekis tai čia stipriai jau palindus. Tai žiūrim, žodžiu, kas čia bus, bet esmė tame, kad principė iš kol bus leidosi, tai minkštumas amortizatorius visiškai nepasikeitė. Pasikeitė tik tai aukštis. Tai jeigu niekur nelies, tarkim, ten arko jokių posparnių, kas turbūt nelabai realu, tai tada ir minkštumas visiškai neturėtų būti pasikeitęs ir toks pat, žodžiu, komfortas, tik tai kad dropas. Bet čia aišku, bet kokiu atveju reikia kietinti jau amortikus, kai stipriai taip suleidžiam, nes nu, bet kokiu atveju kažką lies posparnius gali, aišku, išimt, jau čia rimtas dropas. Leidžiam pilnai ant žemės, žiūrėsim, kaip čia atrodo. Kažkaip nesusimaščiau, bet... Tuo prasme, čia reiks, aš nežinau, kiek malsų dabar kišt, kad jisai atsitūktų. Tai va, čia aišku dabar mašinos aukščiau nelabai suprasi. Galas tai taip, tai prasme, nėra, kad čia tragiškai susėdęs. Ir kai matėm amortikai galiniai, tai normaliai dar dirba. Lenda ten viskas, yra vietos daug. Priekį, tai priekis biškiai daugiau susileido. Ir jau girdisi, kad liktai į posparnius ten. Jo, čia atsirėmė biškiai kai kur. Tai žodžiu, jo. Reiktų posparnius išimti ir gal irgi būtų viskas ok. Čia aišku, to aukščio nelabai pamatysimės, kadangi, nu, kitaip neina tos mašinos nuleisti ratų. Bet jo, priekis irgi dirba amortikai. Esmė, kad vat tam ir esmė, kad tai sudropinta belekai, bet amortikai dirba. Tai vat tas, nu, žodžiu, iš kalbos, kad žeminimas labai geras dalykas. Ir tuo pačiu čia aišku, jau kai taip sudropinė, tai reiktų ir pasikietinti. Tai žodžiu, darysim šiek tiek žemiau nei originalą. Ir tada galėsim varyti jau testuot. Gaila, kad čia žodžiu ant žemės neina nutupdyti normaliai. Nu, išeina ten. Galėčiau čia lentučių prisidėti, nuridentą mašiną, paskui kai ją reiktų užridentą, tada užsiknyščiau gali kaip. Bet nu, tiesiog, nežinau, nemanau, kad čia verta tiek nistis man. Nu, kad susidropina gali kaip, tai mes matom ir taip. Keliam žodžiu mašiną į viršų. Sureguliuojam taip, kad eitų važiuot. Ir važiuosim. Aišku, šiandien sutemę jau nelabai ten tas duobės važiuosim, bet esmė, kad rytoj iš pat ryto pats pirmas darbas yra pralėkti pro duobelės ir nufilmuoti. Koks yra skirtumas. Nu, aišku, čia net daugiau nekoks skirtumas nuo originalių amortikų, nes ten, žiūrėjau, tos gumos galės sudėtos, ten šokinėjas, traksė, nesąmonys, bet koks yra skirtumas, kai minkštas ir kietas čia padaryta. Tai ir man pačiam labai įdomu, ir kai yra minkščiausio, dar man labai įdomu, kiek. Nu, kaip koks ten komfortas yra važiuojant. Panašu, kad susireguliavom. Dabar čia galutinai užpurškiau dar su ebelu biškį. Tos riegius, kad taip nenorėtų jie užrūdyti. Ir kad reikmė nelystų ten į visus tarpukus. Tai čia dar šiek tiek prilaudą sumažinom. Gale irgi sumažinsim dabar dar. Už tai, kad kai nuleidi mašiną, tai kokį centimetrą tik jinai pakrenta. Tas dalykas nėra labai gerai. Nes esmė, kad amortiko jėgos yra dar... Nemažai visai, nu, ta prasme, kokie 4-5 gal centimetrai, kai nuleidi, o pakrenta tik tai 1 centimetrą. Tai esmė, kad, nu, jeigu per kokį duobelę ar ten kažkur, tai ten pervažiuvus,
amortikas labai greit išsitiesti iki galo ir bus ten kokį garsai tą dingštą dingštą. Ir šiaip, nu, to prasme, nėra geras dalykas. Tai kažkokį tiesiog vat, optimalų bandau variantą padaryti, kad, nu, realiai, kad kuo daugiau dirbtų amortikai ir kuo, nu, jie savo funkciją daugiau atliktų. Aišku, prilaudą, kai keiti, tarkim, 1 cm sumažini, tai reikia čia tada 1 cm dar pakelt iš kolbos, kad būtų tas pats lygis, kaip prieš keičiant prilaudą. Tai jo, tokie dalykėliai. Na ir viskas. Sureguliavom kaip ir viską. Manau, kad bus viskas gerai. Jeigu ką, paskui reiks dar pažiūrėti. Gal prilaudą reiks pareguliuoti aukštis. Man atrodo, dabar tai bus ledas. Čia ypač žinant, kad žiemą reiks dabar varyti. Vasarai tai bus matyti, yra dar ratus susidėjus irgi, tai dar gal reiks ten išvirtimus kažką, tai gale reiks išvirtimą biškį padaryti, man atrodo, suvedimą atstatym taip, kaip buvo prieš tai, tai irgi turėtų važiuoti viskas tvarkoje tiesiai, plus minus, bet kaip sakiau, reiks suvedimą tai bet kokiu atveju daryti. Hiustonai, turim problemą. Kas čia buvo? Pusašvis išsinėrė. Panašu, kad tripoidas išsinėrė. Gaidžiukas. Kaip jis čia taip sugebėjo? Nu, vaizdelis toks, kaip ir tikėjausi. Tripoidas pabėgo nuo pusašio. Ir šiaip, man atrodo, čia žiedelis nėra tas, kur tiesiog užsimauno ir nusimauno. Nu, jisai prilaiko tik tai. Čia turėtų būti žiedelis toks, kur užsideda ir, nu, taip sakant, pats jisai nenusims. Tai ar čia jo nebuvo uždėta? Ar jisai nulūžo kažkaip čia, be ardant, aišku, čia amortiką, kai įsitraukim, tai biškį pasitraukė tas pusašis. Tik tai, kad, nu, sakau, kad kaip ir turėtų jisai neišsirakint taip. Sumontavom viską atgal, žiedelį radom viduj, nežinau, kaip jisai sugebėjo užkrist, bet buvo toksai biškį per daug prasiskėtęs, tai tiesiog jį suspaudim vėl, įdėjom ir ką dabar surinksim, manau, viskas čia gerai. Viskas, dabar jau tikrai varysim namo miegučių.